Diana, visa tai dėl tavęs. Tu žinai, kaip aš tavęs stipriai. Šakės, Dymo, tavo tėvai matė? Ne, nematė. Jeigu pamatys man šakės, šiandien aš miegu pas draugą. Šakės, Dymo, tu galėjai bent pasidaryti ant kokios nors nematomos vietos, bet ne ant veido. Ne, negalėjau. Specialiai padariau ant veido. Visi žinotų, kad tave myli. Oi, jūs pažiūrėkit, kokia meilė. Pykino nuo jų meilės, nuo tos Dianos ir mano brolio. Šakės, Dymo, juk tave tuoj visi pamatys. Nesupratau, ką čia pykino. Oh my god, Hebrytė, tai tik aš matau. Ne, Jana, mes visi tai matom. Dymo, kas tavo veidui? O ne, tuoj prasidės. Su mano veidu yra viskas gerai, yra dvi širdieselės. Viena Dianos. Diana, pažiūrėk, kaip Dymo myli Dianą, net tatu pasidarė. Maruzė, tu supranti, kad tai yra tikra tatu. Dyma vyras, matosi, kad Dianą tikrai myli. Jo, Dyma, tu tikrai kuku. Ne, ne kuku. Čia po širdim parašyta D plus D. Tai reiškia Diana plus Dyma. Čia love ir kiss. Tai reiškia, kad aš bučiuoju ir myliu Dianą. Ir iš viso, neskrauskit mano vaikino, jis tai padarė dėl manęs. Ir man tai patinka. Šakės, Dyma, o tėvai matė? Aš manau, kad ne. Tu aš paskambinsiu mamai ir tėčiui. Diana, nereikia, nereikia. Jana, rimtai nereikia, jis viską pats papasakos tėvam. Ir iš viso tai yra jo veidas, o ne tavo. Alio, tėti, labas. Taip, aš čia turiu tokį reikaliuką. Šakės, Dyma, nereikėjo to daryti. Jeigu nepapasakosi, aš tau duosiu savo mopedą pasivažinėti. Gerai, tėti, aš tau vėliau perskambinsiu. Ne, Dyma, ne šiaip pasivažinėti, o tu man padovanosi mopedą ir šalmą. Nes viską tėčiui papasakosiu. Gerai, gerai. Dyma, nereikia nieko dovanoti. Aš papudruosiu tavo tatuiruotis ir niekas nieko nesužinos. Girdėjai, Jana, jokio mopedo tu negausi. Ir užtenka gąsdinti mane tėvais, nes aš nemažas. Viskas, einam į klasę. Ojojoj, jūs matėt, koks Dyma kietas? Aha. Jana, jis kažkaip per daug sau leidžia. Jis čia tiesiog prieš Dianą išsidirbinėja. Jana, jeigu ką, tu kreipkis. Mes galime jį po pamokų pamokyti. Nereikia bernai jo mokyti. Jį mama su tėčiu pamokys. Šakis, Dyma, kaip tu iš viso sugalvoji pasidaryti tatu ant veido? Ką, negalėjai pasidaryti jo ant kitos vietos, kur jų nesimatytų? Jana, kur, ant nugaros ar ant pilvo? Tėvai vis tiek pastebėtų. Na, nežinau, aš kaip nors paslėpčiau. Jana, aš nesiruošiu slėpti savo jūsų. Kai bus mums po 20 metų, mes susituoksim. Gerai, gerai, Dyma, aš supratau. Eikim į klasę geriau. Ir tegul visi žino, kad aš rimtai nusiteikęs. O labas, bernai. Labas, Hebrytė. Dyma visgi tai padarė. Aš juk jam sakiau to nedaryti. Dyma, kas tavo veidui? Gigi, tu matei, kas Dymos veidui? Va čia tai meilė. Va čia tai suprantu, Dyma myli Dianą. Kaip aš irgi norėčiau tokio princo. Julia, tau neaišku, kas su mano veidu? Mano veidas tiesiog šaukia, kad aš myliu Dymą. Dyma, gal jau užtenka apie tai kalbėti? Visi jau ir taip suprato, kad tu mane dievini. Dyma, toks drąsus. Aha, greičiausiai tėvai dar to nematė. Ir iš viso, aš pamatysiu, kaip tu šauksi apie meilę man, kai tavo tėtis paims diržą į rankas. Diana, aš tave myliu ir aš esu pasiruošęs, bet kam? Kodėl tėtis ragelių nekelia? Aš tuoj papasakosiu jam, ką čia Dyma sukūrė. Jana, nereikia nieko pasakoti. Kodėl? Pasakok, Jana. Tu papasakosi, o kol Dyma grįž namo, tėvai jau nusiramins. Tiksliai, Marusia, tu protinga. Tikrai, Jana, kol kas nieko nesakyk, tegul patys pamato. Taip, rimtai. Va čia tai Dyma gaus. Aha, žinos, kaip mylėti Dianą. Kostė, ką tu ten žiūri? Žiūriu, kokią tatuiruotę pasidaryt. Pasidaryk tatu su Julia. Ką man ta Julia? Įsivaizduoji, kai Julia pamatys, kaip jai bus malonu. Aš iš viso noriu pasidaryti didelį burgerį su dideliu kotu. Ir veltui, Julijai labai tai patiktų. Kiki, va čia tai Dyma pasistengė dėl Dianos. Aha, o Diana nevertina. Jeigu dėl manęs tai pasielgtų mano vaikinas, aš tiesiog nežinau. Diana, Dyma, pasitrauk, einam pasikalbėti. Gerai. Einam, Dyma. Diana, tu visai kuku. Mergaitės, kas negerai? O nieko, Diana, Dyma dėl tavęs tatuiruotės darosi ant veido. Taip, mergaitės, aš suprantu, kad tai yra labai miela, bet aš neprašiau jo to daryti. Ir iš viso, jūs suprantat, kas Dymai bus nuo jo tėvų? Taip, Diana, Dyma gaus, bet tu irgi turi kažką dėl Dymos padaryti. Mergaitės, ką jūs turite omeny? Žinai ką, Diana, tu dėl Dymos irgi turi išsitatuiruoti širdutę. Tai bus jūsų amžinos meilės ženklas. Taip, ir tada, kai jis gaus nuo tėvų, jis supras, kad jis neveltui gauna. Žinot ką, mergaitės, jau to aš nedarysiu. Ir iš viso, man vienos tatuiruotės užtenka. Mes su mama susitarėm, kad viena tatuiruotė ir viskas. Diana, tavo mama nieko nesužinos. Galima pasidaryti tatu nematomai vietoj. Mergaitės, jūs ką, visai kukų, aš pasakiau, nedarysiu jokių tatuiruočių. Ir dar slaptose vietose.
Aš žinau labai kietą tatų meistrą, jis padarys tau kiečiausią tatuiruotę. Jana, sutik, Dima bus labai laimingas. Šakės. Aš vietoj, kam čia tatu daryti? Okei, laukiu. Taip viskas, mergaitės, aš persigalvau, aš nenoriu jokios tatuiruotės. Jana, jau vėlu, tatu meistras jau vietoj. Atgal kelio nėra, tai kad greičiau einam. Šakės, kodėl aš tam pasirašiau? Greičiau, greičiau, laikas pinigai, kam čia daryti tatu? Man. Jai, gerai, einam. Einam, einam tik tais dieną. Viskas bus gerai, nepergyvenk. Kokią tatu darysi, nusprendėjai? Taip, nusprendžiau, dvi širdučių puselės. Kurioje vietoj? Čia, slaptoj vietoj. Viskas aišku, kad mama nepamatytų. Na tai neužtruks ilgai, 10-15 minučių. Viskas padaryta. Dabar taip, savaitė nešlapinti. Šakis, aš tu padariau. Diena, parodyk. Sėkmės, norėsi dar tatu, kreipkitės. Gerai, mergaitė, žiūrėkit. Kaip kietai. Na ką, jums patinka? Labai, Diana, labai. Viskas super gražiai padaryti. Gerai, tikiuosi mama nepamatys, nes kitaip neišleis manęs iš namų. Priimsiu pas save nakvoti. Aha, einam. Stop, mergaitės, o kaip mes parodysim Dimai tatuiruoti, jeigu jinai yra slaptoje vietoje? Šokis. Diena, aš turiu idėją, mes nufotografuosim ir išsiūsim Dimai per vaiksą ir dar priartinsim, kad jis nesuprastų, kurio čia vietoj. Mergaitės, nudžiuginom. Iš jūsų, žinot ką, aš labai keiliuosi, kad pasidariau, nes šitą tatuiruotę dabar visam gyvenimui. Mes su Dimai išsiskirsim. Nu, išsiskirsit, viskas bus gerai. Tikrai, Diana, ko tu pergyveni? Nu, eik, Diana. Greičiau. Diana, kur tu buvai? Aš visur tavęs ieškojau. Ryte, man atrodo, aš padarau klaidą. Diana, nusiramink, Dima, jinai dėl tavęs pasidarė tatu. Slaptoje vietoje. Žakis, man gėda. Dima, ji pasidarė dvi širdies puseles. Viena puselė tavo, kita puselė Dianos. Oho, Diana, ar tai tiesa? Diana, parodyk. Julija, tau parodysiu, o Bernam ne. Diana, slapta vieta tai kur? Slapta vieta tai... Še, Dima, tokia graži širdutė. Ir dar parašyta D+D. Diana, tai visa tai dėl manęs? Kaip miela. Taip, Dima, dėl tavęs. Svarbiausia, kad mama nepamatytų, nes aš gausiu. Diana, nieko baisaus, taigi mes mylim vienas kitą. Jeigu gausim, tai gausim kartu. Taip, Dima, sutinku. Kaip miela. Kaip visgi gerai, kad mes patariam Dianai pasidaryti tatu. Diana, parodyk tatu. Tuo, Julija, bernai, išeis ir aš parodysiu tau. Hybridė, o jums patiko mūsų su Dima tatuiruotės? Jeigu taip, tai spauskit laikus ir prenumeruokit kanalą. Ir spauskit ant varpelio. Visiems ate! Gali taip? Taigi nufilmavom. O, ką tik lindai, o jau viskas? Nufilmavom. Tuoj. Dima, ką tu darai? Nereikia, aš viską matau. Dima, mus nori nufotografuoti. Greičiau. Palauk, man sunku. Gerai. Julija, parodysiu, bernai išeis. 1, 2, 3. Tu, Julija, išeis, bernai. Ir aš tau parodysiu. Hebrite, o jūs spauskit laikus, prenumeruokit kanalą ir darykite statu ant slaptų vietų. Ateik čia. Tu, Julija, bernai išeis ir aš tau parodysiu.